Čia žinių radijas. Dienos klausimas. Sveiki ir sveikos, 13:08 prie pulto Karolis Mankauskas, prie mikrofono Aurimas Perednis, atsidariau studijos langą, gaivaus rudeniško oro pliūpsnį. Turėt čianais gyvame eteryje, na, o kas čia ryškesnio pasaulį, tai turbūt tema numeris vienas Bobo Vudravdo knyga apie lyderių portretus nagrinėjama tarptautiniai žiniasklaidoj, karas ji vadinasi, kalba apie Trumpą, Bideną, Putiną, Harris, Netanyahu, jų portretus pateikiamas žurnalistas, žinomas legendinis Amerikos žurnalistas Washington Post. Daug tokios delikačios vidinės informacijos apie bendravimo stilių reakcijas į karą, įvairius dirgiklius lyderių ir, na, tikrai įdomus aprašyti epizodai. Kiek jie tikri, aišku, jau Trumpo komanda ir kiti, mačiau, koreguoja ir paneiginėja tuos visus iš ankstinius, dar kol kas knyga nepasirodžius iš ankstinius anonsus, bet, na, matysim, paskaitysim knygą, žiūrėsim, kągi ten žinoma žurnalistas parašė apie tai, kaipgi sprendžia reikalus pasaulio galingieji. Na, gaisra Širvintų rajone, šiandien Musninkų seniūnijai nusinešė 2 gyvybės, šiąnakt tiksliau kilęs gaisras, ir ryte skaitydamas kažkaip prisiminiau šią savaitę skaitytą tekstą apie tai, kas gyvienyje visus tragiškus gaisrus. Tai vienyje viena dažniausia aplinkybė, kurią irgi ten aprašinėjo, tai yra tai, kad didžioji dalis tų žmonių, kurie patyrė tragiškus gaisrus, neturėjo dūmų detektoriaus. Buvo įvairių, na, čia ir akcijų, ir apie privalomumą diskutavom tų dūmų detektorių. Man atrodo, primityvi technologija, kuri gelbėja gyvybės, bet kol kas ne visi ją turim. Tai, na, atkreipkite šitą aplinkybę dėmesį. Na, o kalbėsim apie rinkimus, kaip dažniausiai prieš pat rinkimus darom. Iš ankstinis balsavimas, aktyvumas vakar dienos rekordinis. Kaip 44 tūkstančiai rinkėjų savo valią išreiškė, tai beveik 2%, ir tai yra kelis kartus daugiau nei tai buvo 20 metais per Seimo rinkimus iš ankstinio balsavimo dieną. Na ir aišku, naujausias Baltijos tyrimų apklausas vartysim, Elta publikuoja jas, Vilmoruso vakar nagrinėjom, trejetas buvo socdemo aušra, Nemuno aušra ir konservatoriai. Baltijos tyrimuose trejetas socialdemokratai 20, konservatoriai 15 su trupučiu, kiek iš atminties pamenu, ir Nemuno aušra 4, Skvernelis 3 su beveik 12, registuoj pasižiūrėsim, tai 12,5. Na, va taip atrodo ketvirtas, trejetas vienoj ir kitoj apklausoj. Kaip vertinat jūs šitas apklausas, tikit, netikit jomis, junkitės prie mūsų ir, aišku, nagrinėkit tas temas, kurios jums rūpi. O čia klausimų ratas labai platus, ir vaivorykštės koalicija, ir būsimas premjeras, būsima koalicinė kombinacija, ir daug kitų momentų. Protesto elektoratas, elektorato portret, tas matau įdomų žmonėm, kaip atrodo. Na, ir ar žinot, už ką balsuosit Seimo rinkimuose, taip pat į šį klausimą galit atsakyti mūsų interneto puslapyje. Kągi, temą pradedam, draugė su profesore Aine Ramonaitė, Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslo instituto profesorė. Sveiki, profesorė. Labadiena. Nu vat, kai man tik tai pristatant temą dabar paskutinę minutę, žiūriu, Tado komentaras įkrito į mūsų komentarų skilti. Tada sako, netikim, nes žmonės apsisprendžia paskutinę minutę. Netikim apklausomis, turbūt Tadas norėjo pasakyti tai. Ar tikrai žmonės apsisprendžia paskutinę minutę? Beje, kolegė pasakojo šiandien apie vakar matytą televizijos reportažą, kai žmogus paklaustas, už ką jis balsuoja, sakė, aš nuspręsiu kabinoje. Kiek yra, profesorė, tokių, kurie sprendžia kabinoje ar paskutinę sekundę? Šiaip įdomu, kad Lietuvoje pakankamai daug, bent jau vakaruose, bent jau iš ankstesnių tyrimų, tai atrodydavo, kad tas apsisprendimas yra toks labai ilgo laikotarpio ir kad žmonės dažniausiai turi savo partiją, už kurią balsuoja, ir ten labai mažai keičia tas preferencijas, o pas mus iš tikrųjų mes esam klausę apklausų metu, kada jūs apsisprendžiat, tai aišku, ten yra maždaug apie pusę
dabar tiksliai procentais neatsiminsiu, bet apie pusę yra žmonių, kurie iš anksto yra apsisprendę, paskui yra dalis, kur ten, sakykime, maždaug prieš mėnesį, o yra ir tokių, ten, vėlgi, bijau pasakyti dabar procentais, bet tikrai ne vienas ir ne du, gal 10, gal daugiau procentų, kurie apsisprendžia paskutinę dieną. Tai... Kodėl taip yra? Čia normalu, vis dėlto gerai, blogai, kaip jūs vertintumėte? Na, gerai, blogai, čia man sunku vertinti, bet čia turbūt lemia viena vertus mūsų partinė sistema, kuri yra tokia pakankamai fragmentuota, yra nemažai partijų, iš kurios pakankamai panašios. Vienas dalykas, kitas dalykas, ta partinė sistema dažnai keičiasi ir žmonės dėl to gal iš dalies neįgyja tų tokių ilgalaikių savo prisirišimų tam tikrų. Ir kai žmonės turi ten, pavyzdžiui, 2-3 partijas, iš kurių renkasi, kurios jam panašios yra, nu, sakykime, pagal savo patikimą, tai tada labai sunku, aišku, apsispręsti. Ir tikrai gali būti toks vos ne atsitiktinumo reikalas, kuriagi galų gale iš tų kelių galiausiai pasirinks rinkėjas. Bet na, čia gal visai normalu, nėra taip, kad ten žmonės rinktųsi tarp kraštutinumų kažkokių labai labai skirtingų partijų, tiesiog jos, jie renkasi tarp pakankamai panašių ten. Tai, na, aišku, na, daugiau... Iš tų žmonių, profesorė, kur mums rašo, tai žinot, vat, ką galima irgi suprasti iš žmonių, su kuriais tenka pabendrauti ir kiek, aišku, mes čia apimam to srauto žmonių ir nuotaikų ir nuomonių, turbūt tikrai anaip tol ne taip jau plačiai, bet žmonės, kodėl jie neturi to stabilaus rinkiminio pasirinkimo, nes jie, žinot, perka tam tikrą prasme katę maiše, nes vakar su Mažvydu Jastramskiu nemažai kalbėjom apie tai, kad partijose, na, tos ideologinės laikysenos jos kažkaip įsitrynė ir, žinot, konkrečiais klausimais reikia žiūrėti, kokia partija, kaip pasisako, bet dar daugiau žmonės nežino aiškiai, kad jeigu balsuosiu už tą ir tą partiją, būtent tai ir atitinka mano lūkesčius ir tai bus, ką jie sako, nes sudaro koalicijas ir ta žmogui gana nesaugu balsuoti už perspektyvą, kurios jis iki galo nežino, kaip čia bus su mokesčiais, vieni į kairę, kiti į dešinę ir finale tu nežinai, norėdamas, nežinau, didesnių ar mažesnių mokesčių, kaip finale baigsis, ką tavo partija darys. Tai ir politikai to prognozuojamumo aukšto irgi neduoda žmonėm. Na, iš dalies taip, bet iš dalies gal ir nesutikčiau, nes tiesą sakant, ir mūsų rinkėjai nepasakysi, kad ten jie turi daugelių klausimų labai aiškias pažiūras. Aš specialiai dariau tokį analizę preliminarę mūsų duomenų. Mes darėm 2 apklausas prieš rinkimus ir po rinkimų tų pačių žmonių. Reiškia, tą patį žmogą klausė 2 kartus, gal ir Mažvydas kažką minėjo apie tai, nes mes ten kartu tą tyrimą darom. Ir aš tiesiog žiūrėjau, kaip žmonių nuostatos pasikeičia arba kiek jie stabilios lieka, paklausus juos tų pačių grinai klausimų. Taip. Per kelių mėnesių laikotarpį, ten kiek ten, nežinau, gal kokie maksimum 3 mėnesiai tarp tų apklausų. Tai žinokit, yra labai daug pasikeitimų. Tarp paprasčiausias klausimas, koks nors, sakykime, ten panašus kaip Mado Balsas LT, kaip klausėm. Ir žmonės pamiršta, ką jie atsakinėja. Nu, aišku, galima čia ieškoti, kad ten, nežinau, jų rinkimų, kad jų nuostatos kažkaip staiga ėmė ir pasikeitė per rinkimų kampanijos laikotarpį, bet greičiausiai čia yra kitas dalykas, kad jie tiesiog neatsimena, ką jie praeitasi, kad sakė ir dabar iš naujo pagalvoja ir atsako visai kitaip. Tai jeigu taip, tai tada, žodžiu, mes, man atrodo, labai stipriai pervertinam tas ideologijas ir žmonės iš tikrųjų dažnai renkasi, aišku, gali būti kažkoks vienas ar ten 2 klausimai, kurie labai svarbus ir tada žmogus turi tvirtą nuomonę ir pagal tai renkasi, bet kad ten ideologijos kažkaip turėtų labai didelę prasmę, tai tiesą sakant, aš labai abejoju, čia man atrodo yra jau toks, nu kaip pasakyti, viena vertus pasenęs dalykas, kita vertus... Jeigu paimsim ten kokią Ameriką, gal taip netrodys, nes ten vėlgi ta ideologinė polarizacija tokia yra aštri, bet mūsų žmonės truputį kitaip renkasi, sakyčiau.
Taip, ką rašo klausytojai Vytautas, be šansų tiek privirus košės, dabar dvi kadencijas galės stebėti politikai iš opozicijos pusės. Aha, čia apie valdančiuosius turbūt uraganiukas rašo. Gerą dieną, nu ką, pagal Šimonytę išsirenkam dabar kitus. Jei ką nepatinka, po 4 metų išsirinksim taip pat kitą valdžią. Bumerangas atėjo pagaliau gerų rinkimų. Linas, visų pirma, nėra labiau plačiau skelbiama, kad būtų prieinama visų partijų programa arba, sakykime, 10 svarbiausių klausimų visoms partijoms užduotų. O dabar balsuojama pagal myliu, nemyliu. Priminsiu, studija atvira, žinių radio programėlėje palikit savo repliką, junkitės prie mūsų ir studijos telefonu 2431431. Pagal ką jūs renkatės, pagal ką tos simpatijos jūsų kristalizuojasi, galite irgi prisijungti ir pasidalinti. Profesorė, myliu, nemyliu dominuoja, kaip sako Linas, ar kokios kitos smegenų jungtis susidaro mums rinkėjams tuomet, kai mes jau tą lapuką balsavimo biuletenį pasiemam. Tai pirmiausia, aš dar noriu sureaguoti čia vat, į klausytojo komentarą, kad nėra programos skelbiamos arba nėra aišku, kas už ką pasisako ir kad ten 10 klausimų, tai mes savo darbą kaip politologai esam padarę. Iš tikrųjų, tai yra platforma manobalsas.lt, kur yra ne 10, bet 30 keli klausimai. Ir labai lengva pasitikrinti, vat, kiek kokia partija atitinka jūsų pažiūras. Tai, žodžiu, tokia čia mini reklama, jeigu galima. Tai bet, aišku, kitas klausimas, ar ideologijos lemia, kaip šnekėjom, ar kažkokie specifiniai klausimai lemia, ar kažkokie dar kiti dalykai. Čia yra, aišku, toks labai kompleksas įvairių dalykų, bet pirmiausia vis tiek žmonės renkasi tam tikras stovyklas. Ir kai jau pasirenka stovyklą, tada jau prasideda kiti dalykai. Kaip tada futbolo, jau gali kaip futbolo būti ir ten asmenybės. Ir taip, aišku, vėlgi, ne visi tas stovyklas tiksliai žino, yra tokių žmonių, kur gal ir neturi tos savo stovyklos, bet jeigu turi, tai aišku, pas mus visą laiką yra tie, kur labiau tokie konservatorių mylėtojai ir konservatorių nekentėjai, tai čia tos dvi stovyklos labai ryškios yra, tada yra, aišku, dar tokių subtilesnių stovyklų, yra tokių žmonių, kuriems, pavyzdžiui... Neutralus negali būti šitam konflikte vis dėlto, nepriklausyti šitai stovyklai vienai ir kitai. Yra, ten pavyzdžiui, žmonės, kurie balsuoja, tarkim, už liberalų sąjūdį kokį nors, arba gal net ir už Vardan Lietuvos, gal net iš dalies už socialdemokratus, dalis jų nesirenka tarp tų dviejų stovyklų, kurias čia paminėjau, o ieško tokio trečio kelio. Pas mus, atsimenat, vis laiką būdavo trečio kelio toks ieškojimas. Ten ir centro partija buvo, liberalų sąjunga, kaip ten vadinosi, ten keitėsi tie pavadinimai, jau net pati nebeatsimenu gerai. Tai buvo tas, kad maždaug mes čia nei tie nenorim būti, mes norim būti kažkoks trečias kelias. Tai vat yra tų rinkėjų, kurie ieško to trečio kelio. Ir dalis žmonių yra tokių, kurie renkasi iš tų tokių tradicinių partijų. Tai pavyzdžiui, dėl to kartais persidengia, kaip bebūtų keista, socialdemokratų ir Tėvynės sąjungos rinkėjai. Nors atrodo, kaip čia galėtų būti, bet kartais šiek tiek persidengia, nes būtent jie remia tas senas tokias partijas, kurias laiko nu, patikimesnėmis turbūt ir bijo kažkokių naujovių. Aišku, Laisvės partijos atsiradimas ten buvo įnešęs dar tokių papildomų aspektų, tie progresyvus tokie dalykai, kaip tenais LGBT teisės ir panašiai, ten dar truputėlį kitaip sudėliojo tos akcentus. Bet vienu žodžiu, kai jau žmogus pasirenka tą stovyklą, tada vat jau žiūri tos stovyklos viduje, koks čia yra pasirinkimas ir tai, pavyzdžiui, atrodo, kad debatai visai nemažai lemia, bent jau ir apklausos rodo ir šiaip panašu, kad iš debatų žmonės sprendžia, bet irgi ką sprendžia, nebūtinai gal tas konkrečiai atsakymas lemia, bet pats lyderio kalbėjimo stilius, pavyzdžiui, daug ką lemia ir tarkim, kiek atitinka, pavyzdžiui, kodėl tuos tokius nesisteminius žmonės daug geriau pagauna Žemaitaitis negu, pavyzdžiui, Vėgėlė. Panašu, kad iš tikrųjų dėl kalbėjimo stiliaus, o ne dėl ten to, kas pasakoma konkrečiai žodžiais. Nes ten stiliaus energijos jis, prasme, jis, na, jis tvirčiau, taip užtikrinčiau kalba ar dėl to? Viena vertus užtikrinčiau, kita vertus taip įžuliau, gal pavadinkim. Taip.
nepolitkorektiškai, nu, aišku, Vėgėlė irgi kartais nepolitkorektiškai galbūt šneka, bet kitaip, jis taip ir, žodžiu, nes žmonės... Per daug mandagiai šiuo atveju, vat skirtumas, jūs sakot, kalbėjime gali būti šis, ir tai lemia žmonių, sakykim, vat tas neuronų jungtis, kurios susijungia į vieną ar į kitą pusę komandos palaikymą. Įjunkim dar klausytoją, laukia savo eilės mūsų klausytoją, sveiki. Labadienė. Kuo vardu? Kestas. Kestai, iš kur skambinat? Iš Vilniaus. Taip, turit jau, kaip sakyti, iškristalizuotą pasirinkimą, ar dar tranzite jau esat? Dar pilnai ne, bet aš daugmaž visada turėdavau, bet šį kartą tikrai ne. Man tik tai klausimas toks kyla. Dabar kalbama yra apie tai, kad ten kažkokios partijos. Ar gali man kas nors pasakyti tą ideologinį ar vertybinį skirtumą tarp konservatorių ar socdemų, tarp liberalų, ar ten... sakysim, programas skaito, ne, ką ten skaityti, ten paprasčiausiai yra lozungų rinkinys, netgi kai kur yra parašytas dirbtinio intelekto, vat kaip paaiškėjo, kad parašo programą dirbtinės intelektas, ir dar toks vienas dalykėlis, sakysim, kas iš to, kad jie vieną žada, o priešingai elgesio atėjo į valdžią, tai sakysim, paprastas dalykas, kad ir dabar vat paimkit liberalus, kurie kažkada rideno akmenį ten Gedimino prospektu paskutinę mokesčių dieną pagal juos ten, o atėjo į valdžią kaip tik didino mokesčių. Tas pat konservatoriai, ką jie žadėjo prieš rinkimus, prieš pat rinkimus buvusius, kad jie ir bendraus ir klausys, o net su savo partneriais jie nesitardami darė tai, ką norėjo. Nu, turit progą, kaip čia rašo mums klausytojai, nuolat kas 4 metus suvest sąskaitas, nu, sąžinės. Aš konservatorius niekada ir nebalsavau, bet dabar tikrai nežinau, už ką balsuot. Dar konkrečiai dar nežinau. Turiu gal keletą variantų, bet dar tikrai neapsisprendžiau. Koalicija realiausia kažkokį įsivaizdavimą turit, kas čia gali manau, kad valdžia būti? Mano manimo koalicija bus socdemai su valstiečiais arba socdemai su Skvernelio partija. Žemaitaičio nematysit, jūs savo varį nematot. Fenomenas yra, bet jisai, kaip yra, mano manimo, jisai turės gal 12, gali turėti auksinį balsą, kur, be kurio gali būti sunku sudaryti bent kokią koaliciją. Kągi, dėkui tiek vat klausytojas apie ideologijas, kad tie skirtumai tokie maži ir išsitrina dažnai žmogui ir tos vat tada nėra aiškios perspektyvos, kągi jisai renka finale ir kokią poziciją. Ir aišku, dėl koalicijos Ainė realumo sutinkat, kad į kairę ir su valstiečiais yra toks pats realiausias variantas, ar gali būti ir kitų? Na, manau, kad aplink centrą, bet labiau centro kairė, aišku, tai jeigu ten socialdemokratai, Skvernė, aš manau, kad pirmiausia, tai vardan Lietuvos turbūt būtų pirmas pasirinkimas gal socialdemokratams, tada valstiečiai, tada gal liberalų sąjūdis, manau, irgi visai galėtų būti. Jeigu būtų norima išvengti Žemaitaičio iš vienos pusės ir konservatorių iš kitos pusės, tai visi, kas lieka, gali susijungti. Aišku, dar Laisvės partija reikia. Jeigu jinai pateks, tai turbūt tai irgi ten nebus norinčių su ja eiti. Tai vat, iš to, kas lieka, tai žodžiu, jeigu užteks balsų, tai turbūt tokia koalicija ir išeis. Čia vis antra ir jau net ne antra diena kalbame apie tą vaivorykštę. Yra čia nors teorinių galimybių jūsų akimis, jei ją pamatyt po rinkimu ar ne? Socialdemokratų su Tėvynės sąjunga? Nemanau, nes man tada, nu, čia jau būtų paskutinis pasirinkimas kritiniu atveju, jeigu jau kažkaip taip susiklostytų, kad jau nebūtų įmanoma išvengti, bet manau, kad tikrai taip nesusiklostys ir bus socialdemokratams pasirinkimų kitų daug, daug jiems mielesnių. Ką rašo mūsų klausytojai dar žvilgti, ar nu vis jie. Labai daug klausimų prirašė žmonės, tas be galo malonu, kad žmonės ieško atsakymų. Lašas rašo mūsų klausytojas, nežinau, čia pavardė ar pseudonimas, ne visos partijos neturi vertybių. Manau, Lietuvos žaliųjų partijos labai aiškios ideologijos, aiškios vertybės, nereikia spėlioti apie ką ji.
partijos, nu, aš sutinku su ta dalimi, kad nėra žmogaus, kuris neturi vertybių, nėra partijos, kuri neturi vertybių, bet tos vertybės yra skirtingos, nes kartais, žinot, būna taip žmogus lengva ranka sako, šitas tai ten be vertybių. Jo vertybės kitokios, kažkokios kitokios, į stabilumą orientuotos, kito į drąsą, trečio į dar kažkas, bet ne, aš nesutikęs žmogaus ar partijos, kuris apskritai neturėtų savo vertybių. Galbūt nekalba apie tai garsiai. Na taip, iš tikrųjų galima net manyti, kad pavyzdžiui, buvimas per centrą arba turėjimas skirtingų ideologinių pažiūrų narių, tai gali būti irgi vertybė, nes tada iš tikrųjų toks ta diskusija apie tai, kaip čia reikėtų daryti dalykus, jinai vyksta pačioje partijoje, nes problema yra tokia, kad iš tikrųjų diskusija šiaip galėtų vykti parlamente, ne? Bet parlamente mes dažnai matom ne diskusiją kažkokią normalią, bet tokį apsišaudimą, apsižodžiavimą ir ten kažkokios tokios normalios, racionalios, veikos diskusijos nelabai ir atrasit, nebent komitetuose. Komitetuose ten būna iš tikrųjų normalesnė diskusija. Tai jeigu partijos viduje yra išdiskutuojama ir ieškoma kažkokių tokių kompromisinių sprendimų, tai irgi gali būti matoma kaip tokia partijos vertybė. Aš kažkaip, jeigu anksčiau mes kaldavom prie kryžiaus ant tas partijas, kad jos per mažai ideologiškos, tai dabar, žinot, šitos poliarizacijos laikais pasaulinės, aš jau dabar tikrai taip nebedarau ir galvoju, kad tiesą sakant, kartais geriau nebūti pernelyg ideologiškam, nes tai gali nuvesti tiesiog į bereikalingus ginčius, susiskaldimus ir apsižodžiavimus ir pykčius, konfliktus ir poliarizaciją ir kam to reikia. Ir tos centristinės partijos, kurios pas mus anksčiau būdavo tokios, tai jos, tiesą sakant, ramesnį tokį gyvenimą garantuoja, kas dabartinės ir geopolitinės visos situacijos atžvilgiu, aš manau, yra tik į gerą, o ne į blogą. Bent jau retorinė prasme, sako, tos tokios aštrios ribinės retorikos gali nebūt. Na, matysim. Ir sprendimų. Tokių, kurie, sakykim, sukeltų kažkokias konfliktinės situacijas visuomeniai, kur ten kažkaip tokios temos, kurios skaldo visuomenę, tai kad jos kažkaip būtų sprendžiamos ne bandant mobilizuoti savo rinkėjus kitų sąskaitą, o bandant rasti kažkokį tokį sprendimą, kuris leistų visuomenę vis dėlto kažkaip tai laikyti bendresniam tokiam konsoliduotam. Integralesnė, sakykime, nors taip. Konfliktas yra vystymosi variklis, kas ten sakė iš klasikų. Nu taip, bet žinot, sakau, ne dabar, kai yra karai ir, nu, tikrai čia dabar ne geriausia yra situacija konfliktams kažkokiems, žodžiu, nors, aišku, politika visą laiką yra apie nesutarimus, čia negali sakyti normalu, kad jie egzistuoja, bet turi būti vis tiek ir, nes klausimas yra, kaip šalis būna dviejų rūšių, vienos yra tokios, kur va čia kaip pagal tą Šimonytės frazę, kad na, dabar mūsų išrinko, tai mes dabar darysim kaip norim, o kas, žodžiu, kas jau yra mažumoj, tai tie laukia savo eilės. Bet yra kitos šalis, kurios ieško kompromisų ir kurių tikslas yra įtraukti visus į politinių sprendimų priėmimą, kad nebūtų kaip tik tai didelių konfliktų, tai tarkim kokioj nors Šveicarijai. Tai ten visos partijos pagrindinės, kurios laimė, jos visos įtraukiamos į vyriausybę. Nu, mums, aišku, čia sunku įsivaizduoti tokį dalyką, nes tai reiškia, kad opozicijos apskritai nėra kaip tokios. Bet, nu va, ir šalis ir nesubyra, ir funkcionuoja 3 ar 4 kalbų šalis, kantonų valdžia referendumų krūvos ir yra viena laimingiausių ir konkurencingiausių šalių ant svieto. Kągi, ačiū profesoriai Ainei Ramonaitei. Ainei yra tarptautinių santykių ir politikos mokslo instituto profesorė, o mes sugrįšim prie savo dienos klausimo mikrofonų po naujausių žinių. Dienos klausimas. Taigi mes tęsiam laidą su daktaru Sauliumi Spurga, Mykolo Romerio universiteto politologu. Sveiki, Sauliau.
Labą dieną. Kalbam apie artėjančius Seimo rinkimus jau šį sekmadienį ir šiuo metu kaip tik vyksta iš ankstinis balsavimas, žmonės balsuoja, rašo mums komentarus, rašykite į žinių radio programėlę, taip pat skambinkit studijos telefonu, jeigu turite klausimų, jeigu norite įsiterpti ir pasidalinti savo, žinot, kad nebūtų tai pirmadienį iš ryto atsikėlus mums į laidą skambins klausytojai ištisai, ne tuos išrinkom, vat kažkas tai nusivylimo, išrinkim tuos, kuriuos jūs norit ir kaip tuos tikruosius išrinkt, mums pasakykit. Kaip rašo klausytojas, Sigita, eisim šiandien į vienmandatininkų debatus ir tada rinksimės šiemet taip, nors labai domimės politiką visada, bet abejojam šiemet. Na va, eisi debatų žmonės, šiaip smagu važiuoju per, čia vis pravažiuoju Lukiškių aikštę ir vakar, ir šiandien tas eiles matyt, gerą orą matyt, žmonės laukiančius balsuot matyt, žmonės kaip prieš kalėdas, kaip šventėje, ponė Spurga, kaip jums tas jausmas? Viskas tvarkoja Lietuvoje su mūsų demokratija, su parlamentinė demokratija ir dalyvavimu žmonių. Turėsim aktyvumą galbūt per 50%, duok Dieve, sveika šalis, sveika demokratija. Tai, ar ne visai? Jeigu be kita ko, tai tas aktyvumas yra žemas. Tarp kitko, jis ir kitose vakarų valstybėse smunka, bet Lietuvoje dažnai nesiekia ir 50% arba apie 50%. Tai yra išties tikrai labai labai žemas aktyvumas, pažiūrėsim, koks bus šį kart. Tuo labiau, o kodėl turi, žemas, sakot, 50% tai čia nieko nėra? Ir labai signalas didelis yra tai, kad jeigu žiūrime į apklausas gyventojų, tai yra labai didelis nusivylimas ir nuolat trunkantis, įsisenėjęs nepasitikėjimas, na, pradedant politinėmis partijomis, kurios yra reitingų dugne, na, atitinkamai su tam tikrom bangom, bet žemas pasitikėjimas ir Seimu, ir vyriausybė. Ir jeigu, Aurimai, prisimintumėt, kiekvienas Seimo pirmininkas užimdamas postą žada pakelti Seimo autoritetą, šiaip tai, kad demokratinėmis institucijomis gyventojai nepasitiki arba, na, tikrai žiūri, švelniai tariant, rezervuotai, tai tikrai nėra gerai. Bet, Sauliau, sustabdysiu jūs, esate ir disertaciją pilietinės visuomenės tema parašęs, bet, nu, kontrargumentas galėtų būti štai toks. Nugi pasižiūrėkim, kas per šalis turinčios ten 80, 90 ar net daugiau procentų aktyvumą. Taigi dažniausia to, žinot, suvaro rinkėjus, autoritarinis principas, o čia, kad yra 50 ar per prezidento rinkimus daugiau nei 60%, tai yra visai sveika. Kas nenori, tas nebalsuoja ir laisvė nebalsuoti irgi yra turbūt konstitucinė galima vadinti. Aš sutinku, kad tai nėra vienintelis rodiklis, bet aš ir kalbu apie kiek kitus dalykus. Nors šiaip vakarų demokratinėse valstybėse, tai tikrai Skandinavijoje ir kitur būdavo 70-80% tikrai įprastas. Kai kur net privalomas yra ir net baudos yra už netėjimą balsuoti. Nu, čia Graikijoje tai yra, bet kaip tai funkcionuoja, tai yra atskira kalba. Bet jeigu taip pažiūrėt, man kelia nerima tai, kad Lietuvoje iš vis nekalbama apie demokratijos kokybę, tarsi tai suprantamas dalykas, o iš tikrųjų yra didelės problemos. Aš paminėjau nusivylimą demokratinėmis institucijomis, bet pažiūrėkime, ką štai ir jums, klausytojai, matyt, Aurimai, ne kartą girdite, kaip skambina žmonės, ką jie mano apie politikus ir kita vertus yra... Aš žinokit, nuolatiniam ryšį ir dabar daugybė komentarų yra ir galiu pasakyti, nu, vieną įspūdį, profesoriau, bet vis dėlto iš to, ką čia žmonės rašo, labai iš tikro, ką jūs minėjot, nepasitikėjimo daug komentarų yra su tokia žmonių, nu ir man kažkaip liūdna dėl to, visi mato kažkokią neigiamą motivaciją, pradėkim nuo to, kad eina žmonės į Seimą dėl algos, žurnalistai, propagandistai, politologai angažuoti ir to srauto tokio žmonių nepasitikėjimo, bet kuo, ką tu darai visuomet išvelgimo, kad yra kažkokia dar pas tave slapta neigiama bloga motivacija tavo,
tavo veiksmuose, ar vedant laidą, ar komentuojant, ar stovint kažkur valdžioj, kažką darant, ir va, to tikrai yra labai, labai daug Lietuvoje. Tai jūs, Aurima, ir pataikėte tiesiai dešimtuką. Tai jeigu pradėtume analizuoti, o kodėl taip yra, juk galų gale atlyginimai per pastaruosius 5 metus labiausiai augo Lietuvoje, visoje Europos Sąjungoje. Gyvenimas gerėja, rajono centrai gražus. Tai kodėl toks nepasitikėjimas, kodėl žiūrima per negatyvumą? O ir tai atrodo, kad tai yra kaip stichinė nelaimė, mes negalim su to nieko daryti. Nieko negalim sužinot, kodėl būtent taip yra, o šitie dalykai yra nagrinėjami, yra žinomi, yra ir pamatuojami, ir yra priemonės, kaip tą pataisyti. Bet paprasčiausia nutrūko dialogas, kuris vyksta tarp rinkimų, kuris turi vykti tarp rinkimų, tarp politikų ir visuomenės. Politikai visiškai nesugeba bendrauti su visuomenė, neranda to tono, neranda temų, neranda kalbų, neranda tų įprastų žodžių, ne kažkokio populizmo, kaip paaiškinti problemas, bet pats pagrindinis raktas, tai nesugeba išklausyti tos nuomonės. Ir atrodo, kad nuomonė tai yra kažkas tai baisaus, kad tai yra negalima mes klausyti, ir tarp kitko yra priimtas teisėkūros pagrindų įstatymas, tai jeigu dar bent jo būtų laikomasi, nes ten yra viskas surašyta, kokie yra sprendimų priėmimo etapai, ką turime daryti, kaip turime konsultuotis su interesų grupėmis, tarp kitko ten yra tikrai labai įdingų nuostatų, kurios negali veikti ir kurios labai trikdo įstatymų priėmimo procesą, bet vis dėlto ir to mes nesilaikome. Ir iš čia dyksta visas tas nepasitikėjimas, ir nepasitenkinimas. Aš noriu pasakyti, kaip tas yra vertinama, kad kai Seimas kažkokį iškelia idėją ar priima sprendimą, tai atrodo, kad tai yra stichinė nelaimė, kažkoks uraganas, potvinis, visi pradeda kritikuoti, šaukti, isteriškai rėkti. Ir net yra tas pasakymas, kad na va, Seimas išeina atostogų, tai na, truputį Lietuvoje ramybė bus, taika ir taip toliau. Na, tikrai taip neturėtų būti. Staptelnam Sauliau akimirkai. Virginijus skambina. Sveiki, Virginijau. Taip, sveiki. Ar jūs pasitikit aplinkiniais žmonėmis? Leiskite jums paklausti. Žmonėmis ar politikai? Nu, pradžiui žmonėmis. Savo, nežinau, kaimynais, ar visą laiką galvojat, kad nu, kažkas jūs gal siekia apgaut, ne, nu, tai, naudos kažkokios išpešti. Yra rusiškas pasakymas, daveriai, nu praveriai, pasitikėk, bet kartu ir neaklai, tai aš aklai nepasitikiu. Netgi savo aplinką, sakykime, visą laiką taip šiek tiek įtariai žiūrit. Nu tai, per kritinį mąstymą ir nes girdžiu, ką sako, Seime visi vagys, nes aš pas dažnai viešuose vietuose, kai sakant, šmiežuoju mieste ir dažnai manęs klausia, tai už ką balsuoti, sakau, aš jūs per mažai pažįstu, ką galėčiau patarti, už ką balsuoti. Kiekvienas pagal savo vertybę turi rinkti, tai va, atsisakau patarinėti, bet Seime visi vagys, bet kada paklausiu, o jeigu jūs būtumėte Seime, arba jūs turite sūnų dukrų, turime, o jeigu jie būtų Seime, irgi vagys būtų. Ir beveik visi atsako, nu tai jeigu matytų, kad visi, jie mano kaisą durnesnis, na gai visų. Tai va, ar tokie nesąžiningi, mes va, rinkėjai galime iš esmės įsirinkti sąžiningą Seimą. Tai matot, dar, Virginijau, vis tiek, na, Seimas gi ne iš dangaus nuleistas. Seimas tai yra veidrodis mūsų visų vertybių, nuostatų, mentaliteto turbūt ir visų kitų dalykų. Tai yra bendras visuomenės paveikslas. Taip, Aurimai, aš tą ir pasakiau, aš turbūt tai teisingai supratote. Taip. Kaip mes galime kažkokius kitokius įsirinkti, jeigu patys tokie esame, prileis prie valdžios ir tą patį darys, bet mano klausimas, Ainė, aišku, užsiminė, kad Šveicarijoje opozicija įtraukiama, tai va, o dabar kaip tie piliečiai turėtų būti įtraukti į valstybės valdymą visus 4 metus? Ponas Purga šiek tiek užsiminė, nes ir Konstitucijos 33 straipsnis sako, piliečiai turi teisę valdyti savo valstybę tiek tiesiogiai, pirmoji vietoj tiesiogiai, nežinau kokiais būdais, tiek antroji vietoj per išrinktus demokratiškai savo atstovus. Tai va, šito nėra, reiškia, kol šito nėra, tai yra imitacinė demokratija, ne tos įsirinkome, laisvė nebalsuoti, kaip jūs kad sakėte. Na taip,
Bet jeigu žmogus galėtų būti, jaustis valstybės šeimininku, įsitraukti visus 4 metus į tos valstybės valdymą vienokiu ar kitokiu būdu, per nevyriausybinės organizacijas, profsąjungas ir taip toliau, ir taip toliau, per langų daužimą valstybę, apie ką pasakė skandinavai sąjūdžio laikais atvažiavę mūsų sąjūdiečiams Vilniuje. Laurinkus tai viešai patvirtino laidoj vienoj televizijos. Tik pas nusigando pasakęs. Tik aš nesakau, kad reikia daužyti langus. Nu taip, tai kabutėse. Bet kaip, jeigu nevykdo tų pažadų, tai kaip aš turiu tylėti tos 4 metus? Tai va, įsivaizduojate, ką gali dabar sakyti pono Spurga? Kaip komentuoti? Kaip mums įsitraukti į tą valdymą? Ačiū. Pone Spurga, trumpai drūtai, patarimą turit Virginijui. Tai atsakymas čia aiškus. Aš jau paminėjau, kad čia nėra jokios mistikos. Kiekvienas sprendimas turi būti aptariamas tam tikru būdu. Dabar šiaip jau Lietuvos visuomenė yra pakankamai subrendusi. Ir aš matau neatitikimą vis dėlto. Tarp to, kad daugelis žmonių yra labai jau ir kvalifikuoti savo srityje, yra subūrę organizacijas, yra matę pasaulio, daugelis yra, nu, pavyzdžiui, universitetiniai žmonės, bet ne tik, susibūrę į tarptautines bendrijas ir žino daugelio valstybių patirtį. O mes priimam sprendimus, tarsi sugalvoja čia pat vienadienius, tuoj pat po to taisom, tai iš tikrųjų reikia ir turime organizacijas, kaip pavyzdžiui, ten pramoninkų konfederacijos, kurie turi 10 ekspertų dirbančių ir jie gali tikrai labai kvalifikuotai konsultuoti. Kažkada, žinot, buvo ten kažkurios vyriausybės būdavo, susitikdavo su verslo atstovais. Dabar jau net to nėra, aš nežinau, kaip turi būti konkrečiai, būtent kokią formą, bet tai, kad lobizmas, interesų grupių aktyvumas turi būti ne keiksmažodis, o turi būti rasti būdai, kaip surasti visuomeniai problemas, kaip sprendimus priimant atsižvelgti į įvairias nuomonės ir kaip atsiskaityti žmonėms rinkėjams, ir tas procesas turi būti nuolat. Kągi, dėkui Sauliui Spurgai, ačiū, kad prisijungėt. Saulius yra Mykolo Romerio universiteto politologas, o mes tęsiam laidą. Rasa Lišauskienė, Baltijos tyrimų vadovė, sveiki, Rasa. Labai diena. Ir Kęstutis, mūsų klausytojas, taip pat jungęs, jis čia parašė man komentarą ir telefoną pridėjo, kad norėtų su manim lyg ir nesutikti ir masto priešingai, nei kažką aš čia pasakiau, bet Kęstutis, sveiki. Sveiki, klausau jūsų. Jeigu neskuba, Rasa truputėlį skuba į kitą eterį, kitos televizijos eterį. Keletą akimirkų tada Rasos paveiksliukas priešrinkiminis, kadangi Baltijos tyrimai šiandien vieną paskutinių turbūt bent tai buvo anonsuojama sociologinių tyrimų dėl rinkėjų preferencijų paskelbė. Rasa, ką matot, kokią visuomenės būklę priešrinkiminę parodė šitą apklausą? Labai didelių pokyčių nuo to, kas buvo vasarą, nėra, išskyrus, kad tai pirmą ir paskutinį matyt kartą toks sąrašas rinkėjams pateikiamas, koks bus per rinkimus. Anksčiau nebuvo koalicijų, buvo atskiros partijos, o tai šiek tiek įtakos daro rinkėjų pasirinkimui. Klausimas išlieka, ar jie žino naujus pavadinimus arba naujas koalicijas, kurios dalyvauja šiuo metu rinkimuose ar ne. Bet jeigu kalbėtumėm apie lyderius, tai matom rinkėjų simpatijas tokiam dviem lyderiaujančiom partijom, tai socialdemokratams ir Tėvynės sąjungai. Toliau antra grupė sudaro Vardan Lietuvos, Nemuno aušra ir Valstiečių ir Žaliųjų sąjunga, kurie labai koja kojan žengia. Ir ties patekimo riba ir liberalai ir regionų partija. Jūsų apklausa tą parodė. Iš to, kaip jūs mėginate įlysti į žmonių galvas ir suprast geriau, už ką jie ketina balsuoti, galite atsakyti, kas juos labiausiai veikia? Debatai, akivaizdus santykis, ateimas kandidato iki durų, tas labai populiarėjantis dabar Lietuvoje door to door vadinamas principas, lankstinukai, reklamos ar kažkas kitas, ar dar yra čia šansų kažkam paskutiniam dienom suspurdėti ar ne? Nu, mes apklausą baigiam dar likus 3 savaitėm iki rinkimų, tai pati kampanija, kaip matom, įsibėgėja, kaip tik nulikus maždaug 2 savaitėm, dabar pastaruoju metu jau. Ir į triobą politikai beldžiasi, ir debatų labai daug šį kartą,
tai tas jau paskutinės savaitės daro didžiausią įtaką tiems, kurie dar yra nenusprendę už ką balsuos, o tokių yra apie dešimtadalis tarp tų žmonių, kurie sakosi, kad tikrai arba greičiau jis balsuot. Tai šito žmonės veikia, kita vertus, partijos truputį turi skirtingus gal tuos savo simpatikus, nes yra kelios partijos, tai ypač Tėvynės sąjunga ir Nemuno aušra, kurių rinkėjai, žmonės, kurie pasiruošė už juos balsuot, jau sako, kad savo nuomonės nekeis. Jeigu nusprendė, tai eis balsuoti ir tikrai nesirinks kitos partijos. Tuo tarpu kitų partijų, tarp jų ir socialdemokratų arba valstiečių žaliųjų demokratų sąjungos, jie turi tarsi tokį meniu, jie gali pasirinkti vieną iš kelių partijų. Galbūt jiems geriau patinka vat, ta pirmoji, kurią paminėjau, bet jie neatmeta galimybės paskutiniu momentu pakeisti savo nuomonę. Ir būtent juos veikia ir debatai, ir pabendravimas tiesioginis su politikais, retorika, televizijos laidos, kažkokia nauja informacija. Dar pabaigai, Rasa, per pertrauką dar ir su Vladu Gaidžiu pasikalbėjom, Vilmorus vadovu, kuris irgi prieš kelias savaitės darytą apklausą pateikė, ten šiek tiek kiti procentai ir kitas trejetas, paprastai kalbant. Vis dėlto, kaip jūs paaiškintumėt, kad viena apklausa rodo vieną trijo, kitą. Na, vienas dalykas, pas mus metodas yra tiesioginis interviu, mes vaikštom po namus. Amžius yra nuo 18 metų iki, kaip mes vadinam, galą, ta prasme, nėra viršutinės ribos. Tai čia irgi svarbu, nes yra kai kurios partijos turi geresnį įvaizdį ir labiau populiarios tarp vyresnių žmonių. Jeigu daroma apklausa internetu, tai kaip tik jų nepaklausia. Tai truputį metodiniai gali būti skirtumai. Kita vertus, gal kartais per daug sureikšminam tas vietas, nes dabar, jeigu žiūrim į mūsų skaičius, tai kas yra antroje, trečioje ir ketvirtoje vietoje, mes pasakyti negalim, kadangi trys partijos gauna praktiškai vienodą palaikymą. Čia jau yra paklaidos ir galim sakyti, kad yra pirma, antra ir toliau antra, trečia ir ketvirta yra maždaug vienodai. Tai jeigu žiūrėtumėm turbūt į kolegų rezultatus, irgi matytumėm, kad situacija panaši. Tie skirtumai tarp pirmaujančių, bent jau penkių partijų, nėra tokie dideli, kad galima būtų kalbėti apie aiškius lyderius arba vietas. Ir suma sumarum, konkrečiai, jeigu įmanoma atsakyti, koks procentas žmonių, sakėt, einat, bendraujat su žmonėm, atmeta jūs, na, kaip sakyti, nesinori taip sakyti, pasiunčia intervuotoje, bet, nu, mes žurnalistai žinom tą reiškinį, kai, žodžiu, nelįsk, tu prie manęs turiu, aš čia darbų be tavo klausimą. Atsisakymų yra maždaug tų žmonių, kuriuos randam namie, nes mes einam ne po vieną kartą, dabar nėra laiko lysti atrankos, kaip mes žmogų, su kurio kalbam, atsirinkam klausimus, bet mes bandom tą žmogų, kuris pagal formulę patenka į tarp klausimųjų pasiekt, bet yra žmonių, kurie, sakykim, man išvykę, nebūna iki vėliau. Bet koks tas atmetimo rodiklis plius minus? Tai grinai atmetimo, kai bandai kalbinti tą žmogų, kurį tau reikia apklausti, nėra labai didelis, yra apie 10-15 procentų. Ne tiek jau daug žmonių nenori. Gerai, ačiū labai Rasai Ališauskienei, Baltijos tyrimų vadovei. Kęstuti, važiuojam su jumis, atsiprašau, kad priverčiau jūs laukt, bet kadangi mes jums paskambinom, tai galbūt nesukūrėm didelių jums čia naštų finansinių ir kitokių. Finansinis naštas yra pačios sunkiausias. Ačiū, norėjau aš pasakyti, kad gal ne tiek, kad į tą susitvirtinimą, bet kad yra, nu, sakykime, mano aplinkoje yra daug pozityvių žmonių, kurie džiaugiasi, va, pavyzdžiui, vakar matydami eilės, aš konkrečiai irgi jau vakar balsavau Kaune, matydami daug jaunų žmonių, būtent stovinčių eilėse, laukiančiose prabalsuoti, ir tikrai aš negalėčiau sakyti, kad visi žmonės yra negatyvūs, prieš kažką nusistatę. Ir tik mano aplinkoje yra daug labų, ir nesakyčiau, kad ten labai yra, ir kur, nu, sakyčiau, kur nėra labai ten pasitūrinti, sakykim, labai netgi smulkus dalis individualus verslininkai ten vos sugurintis galą sugalvo. Tai jie... Daugiau šviesos jūs matot negu negatyvo iš esmės, taip, Kęstuti? Taip, aš manau, kad čia yra dirbtinai iškelta, čia reikia tą tokio PR-o, kad čia visi susipriešinę, kad čia visi vienas prieš kitą balsuoja. Aišku, man labai, nu, nesmagu. Čia, sako, daugiau matyti tokios į žiniasklaidos tokios konkurencijos ir tos bendrai politinės konkurencijos kylantis toksai negatyvas, ane?
Manyčiau, kad yra dalinai dirbtinai išpūsta. Aš labai visiškai su jumis sutinku, labai geras skambutis. Tikrai ačiū, kad pasukot. Aš tikrai manau, kad tas paveikslas iškraipomas mūsų visų čia ir socialinėse tinkluose. Vienintelis dalykas, kas nepatogu man asmeniškai, yra matyti prezidento tokią poziciją, kai, žinot, nu tiesiog kai kurios partijos yra stigmatizuojamos, nu, konkrečiai konservatorių, ar ne, ir įrodoma, kad aš tai net nesikalbėsiu. Nu, čia tai yra, nu, šlykštų, sakyčiau. Mhm. Kągi, dėkui, Kęstuti, ačiū, kad paskambinote, net čia buvo kitas tiksliau atvejis, žmogus parašė, kad nori pasakyti nuomonę į komentarus ir mes jam paskambinam, ačiū, kad nebejingas esat tai, ką mes darom, o po žinių tiesa Jūratė Samušytė čia su savo laida tęs dienos klausimo laidą, likit su Žinių radiju. Dienos klausimas.